treneriu, aišku, sveikiname su pergalę. Na, žaidite su komanda, kuri šiemet daugam tapdavo tokia neįmanoma misle, bet jums šiandien tą mislę pavyko įimti, kokia to priežastis. Na, ir mes turėjom su, jau, su jais tokios rungtynės, kurių nesinori atsiminti, bet na, padarėm analizę ir visas kitas rungtynės buvo taip kaip, taip, kaip mes norėjom. Tai aš džiaugiuosi už, už žaidėjus ir E, už pergalę ir už tos trys taškus čia. E, na, rungtynės vis tik tai prasidėjo turbūt ne taip, kaip planavote, nes jau šeštą minutę Lukas gavo traumą ir reikėjo mesti vilių į aikštę. Na, tikrai, turėjom keletą netikčių prieš šias rungtynės ir du mūsų pagrindiniai gyniai negalėjo atstovauti dėl geltonų kortelių, tai ta gynybos linija buvo tokia gana eksperimentinė ir, ir aišku, ta, ta trauma. Taip anksti pirmokėlinio irgi pakoregavau į tą žaidimą. Kažkaip nelabai planavau, aš Armo vadalesnis, jisai tik tai savaitę, kai, kai su komanda treniruojasi. Bet, na, na reikėjo, reikėjo išeiti ir aš manau, jisai gana gerai susitvarkė su savo pareigom ir, na, netgi sudalyvavo prie antro įvarčio. Minėjote apie eksperimentinę gynybos liniją, bet būtent turbūt iki antro kelnio pabaigos varžuom nepavyko sukurti aštraus momento ir jūsų gynyba atvarkėsi puikiai su savo užduotimėt. Na, nu, labai teisingai pastebėjęs, kokiu aštuonišim minučių tai tikrai esu patenkintas visko, ką mačiau aikštėje, o tas paskutinės dešimt minučių tai Tokio nervingumo davė, nežinau, gal, gal, gal keli žaidėjai, kuriuos pakviečiau, neįėjai į žaidimą, irgi šiek tiek įsiderino tas žaidimas, nes iki to laiko gana gerai ir kamolį kontroliavom, ir, ir susikūliom keletą, keletą progų, na viskas buvo kontroliuojama, o tos paskutinės dešimt minučių tokios, na reikėjo, reikėjo irgi pasijaujinti vėl. Antro kelnio viduryje irgi pasakiau sakinį, kad šiandien žaidė Higelmanai ir matosi, kad žaidėjai mėgausia žaidimo. Aišku, rezultatas buvo 2-0, bet tą rezultatą 2-0 ne kas kita, o pati žaidėjai ir pasiekė. Na, galiu sutikti, kad pelnius antrą įvartį, tas žaidimas šiek tiek aprima gal ir suduojai jau nebuvo tokie agresyvus, jau tą kamulio kontrolę turėjom gana gerą. Ir, ir, na, matėsi tikrai, kad žaidėjai džiaugiasi, mėgaujasi tą situaciją, tik tai gaila, kad, na, galėjom dar kažką tai susikurti. Šiandien turėjot naują kapitoną, Gedrių Matulėvičių, ir aš irgi pasakiau, kad atrodo, kad tas raištis ant rankos Gedriui suteikė papildomų jėgų, nes buvo vienas geriausių aikštė. Na, visiškai sutinku, kontroliavo vidurį žaidėjas, kuris, na, gali laiku ir prilaikyti kamulį, ir, ir atiduoti perdavimą, čia jie irgi sudalyvavo prie, prie įvarčio. Bėrots, tai, na, puikios jo rungtynės, bet ne tik jo. Aš manau, gynybos linija gerai sužaidė, atakuojantys žaidėjai irgi darė savo darbą, ką reikėjo. Tai, na, smagu už komandą, už visą komandą. Gavote ir asmeninį įvertinimą, ar Samuelis gavo įvertinimą, na, jeigu taip eisis ir toliau, gal bus dar tokių įvertinimų, bet aišku, turbūt svarbiausia ne jie. Na, įvertinimai tokie, aišku, yra smagus, tai, tai komandos darbo įvertinimas, na, taip toli nežiūrėsim, yra sekančios rungtynės, jas reikia, jas reikia laimėti, pasiruošti gerai jom. O dabar, na, tą pertrauką, tai džiaugiamės, kad reikės biškiai ir atsipūsti ir, na, pasiruošti kitam rungtynėm.